Nu. Įsijungi recenziją, pasiėmėjai valgyti kažką, ne? Bet blemba, nu, ar iš tikro bomžpakis, čipsai ir ta dešrytė su ryžių miltų pelėsiu yra tai, ko tu nusipelnėjai po visos dienos darbų? Žiūrė. Kentukyje buvo toks žmogus, pulkininkas Sandersas. Jis didžiosios depresijos metu įkūrė KFC. Ir šitos vietos vištienos receptą užrašė ant savo virtuvės durų. Žmogus per vieną sudėtingiausių JAV laikotarpių sugebėjo sukurti traškios ir žiauriai skanios vištienos receptą. Ir dabar, kai mes turim technologijas, višta yra nešaldoma, nemalama, atvežama iš Lietuvos į Lietuvos restoranus, ir tu dabar turi visas galimybes nuvaryti į KFC restiką arba paspausti porą mygtukų maisto užsakymo appse ir tau tiesiai į namus ją atveš. Arba ir toliau sėdėk va taip. Tai ką, žinom, tau rinktis. KFC sakė, šitą kibirėlį su draugais galima dalytis, bet nieks neliečiat mano vištos. Kam tai mano, kur tai mano viagra? Na, ajėl, ajėl, kur tu čia, akšenčia, akšenčia, toje va štai, akšenčia, gul cigaretą, na, na. Tai va bus, ne? Sėdžiu savo per naujaką su draugais, žinot jau tas, kur pašventė, pabaiga jau vakaro, rytas tiksliau. Ir visą laiką mes mėgstam įsijungti YouTube ir pasižiūrėti tuos neapdainuotus, arba tiksliau apdainuotus, bet interneto herojus. Žiūrėjom baltą lietuvį, kuris valgė. Ogi pimpalas skonio čias čipsus. All these aren't homemade, they were made in a factory. Kelmas Fishing, kaip jis tenais keikiasi prie kūdros. Sveiki, tungakai, aborigenai, lavonbačiai, visi kiti, kurie, blet, šiandien žvejojom su Ryčka Donkininku iš Kauno. Ir tada netikėtai man draugas sako, seni, įrašyk į YouTube vestuvės. Sakau, tiesiog? Jisai sako, tiesiog. Įrašau ir matau video, kurie turi po milijoną peržiūrų, 500 štukų, 300 štukų. Ir man sprogdina galvą, iš kur jie tiek žiūrimi ir kas ten taip rodoma. Peržiūrėjau. Absoliučiai viską. Ir supratau, kad tie video yra tam tikras pragaras, į kurį norėčiau nusitemti kartu ir jūs. Tai jeigu esate neseniai padarę kažkokių tai nuodėmių, įsivaizduokit, kad čia jūsų atgailavimas. Važiuojam. Oi, nebus vedybų, nebus. Nepriversi merga mane. Tai va. Visi žino tą jausmą, kai atvarai į vestuvės ir galvoji, nu, ramiai pabūsiu, pagersiu, pasėdėsiu, bet blemba, pamatai kampe tą Yamaha ir jau žinai, kad kažkas dabar bus negerai ir staiga ateina va toks bičas. Nani? Ir tu jau žinai, kad su švilpuku turėsi kviest žmonės gert. Ir šiaip viso šito video metu matosi, kad šitas vedėjas žiauriai užknisa svečius. Pažiūrėkim. O kur jūs taip juokėties garsiai klausim? Nu, koks tavo reikalas? Praktiškai gražulį reikėtų kviesti. Dvi mergos, du bachūrai. Vėl du bachūrai, vėl dvi mergos. Klausyk. Vyrai, mes už Lietuvą, ne? Čivakas gale prie Yamahos. Mes už Lietuvą, vyrai. Ką pastebėsime šiuose video ir labai daug to nekišau, nes, nu, aišku, suprantam. Ble. Mane jau smaugia vestuvių dvasia. Ką pastebėsime šiuose video, kad mūsų tėvai, seneliai, jie gyvena kitaip. Ir rasizmas, homofobija, visi šitie bajeriukai, jie čia, nu, neironiškai daugeliu atveju pasakomi. Aišku, negaliu primest, bet taip nutokiu. Jie čia nais yra tematika dažnai ir jūs tai pastebėsit. Žiūrim toliau. Seniukai, uždėk garsiau muziką, beveik girdžiu, ką sakai. Gali drąsiai. Tai prašau, kad čia nebuvo reikalas. Okei, negaliu aš primest savo humoro jausmo žmonėm. Aš irgi pats mėgstu pasakyti juodesnius, rasistinius, homofobinius bairius, tam, kad kaip tik tai pašiepti. Ir tai, iš ko juokiasi žmonės, negaliu per daug pizdavotis ir... Okei, čia dar tas vedėjas ne per daugiausiai užknisa, bet tuo jums parodysiu vieną vyrą, kuris literaliai norėjo vedėją išjungti. Ramingis tu! Matėt? Jis ką tik seniai, kuris greičiausiai
grįžo iš Armuchos, iš kokio nors Afganistano, tarnavo, ir jis dabar galvoja, ar aš už va tokią Lietuvą ėjau, kad čuvakas apsirengęs kilimo marškiniais man aiškintų, raminkis tu. Raminkis tu. I'm gonna beat your ass, because clearly the last ass whooping you got wasn't good enough, bitch. Aš esu Aleksejus, Livijos Gilėdės. Su visa pagarba šitam vyrui. Nei vienas vestuvės negali apsieit be tėtuko, kuris 40 minučių kalbą šauna ir pusę jos mikrafą laiko prie pilvo. Kur taip pat, tėtuk, arčiau mikrafą laikykite. Tėvas, ilgai laukta. Nėra čia skaičio tokios, kad aš ką noriu palikinti dukrą. Pinigai tai ateina tas dalykas. Ir trūksta jų būna. Darbas pošia žmogų. Nu į ką aš tik tai linkiu, aš labai laukiu. Palinkėti aš galiu vieną dalyką. Sveikatos, laimės. Taigi, kaip ir sakiau, žmonės šiaip susirinkę normalus, visas video yra šokiai, pokiai, tūsai, nu bet vis tiek mes, posovietiniai lietuviai, savo suvokimo prabangos detalių vis tiek turim įdėti. Super! Super! Nu ką žinau, man dabar kyla pora klausimų. Arba šita mergina yra stalas ir čia yra jos suknelė. Ir dabar visi nuo jos kaip nuo pliko vyro rinks sušius tuos šampano taurės, supiltas į vyno taurės. Arba čia yra tik pusė panos uždėta kaip per Wild Wild West. Kaip matos, tai panai nejaukų, kai nuo jos šampaną graiba. Gerai. Važiuojam toliau. Svarbiausia vis tiek vestuvių dalis, nu, bent jau mūsų dailiosios lyties atstovėm, visą laiką yra puokštės gaudimas. Kuri merga nori kitais metais ištekėti? Iš tokio kaip tu, senis skamba kaip grasinimas. Merginos pasiruošę. Ok, apžvelkime merginų sąstatą, kurios dažniausiai susirenka į tokius dalykus. Tai turime merginą mėlyną suknelę, kuri jau iš kūno kalbos ir pozicijos pačiame stovėjime greičiausiai nėra nuotokos pati geriausia draugė ir nėra nusiteikusi šito dalyko pagaut. Tada mergaitė, kuri yra dvigubai žemesnė už kitas panas ir pana, kuri ryškiai yra atėjus šianais laimėti. Kaip manot, kas pagaus puokštę? Kas skaičiuojam? Vieniša visam gyvenimui. Taigi, puokštė mokštė pagauta, sveikiname jaunuosius, labai gražu, labai faina viskas. Važiuojam į kitą video. Nu tai va. Egi, gali scenarijų normaliai laikyti. Aš vis tiek nieko neįžiūriu. O, kitas reikalas. Samsung Galaxy S8 Ultra. Galingas, dailus, didžiuliu ekranu ir prikabinama klava planšetas. Laikyk viską, kas tau svarbiausia šiame gyvenime. Visas akimirkas ir nuotraukas ir video šiame talpiame ir super greitame aparate. Žiūrėk filmus, fotkes ir nebesitampyk visur to didžiulio laptopo. Eki, gali pajungt planšą ir darom toliau recenziją. Šiaulių ugnigesiai pirmadienį turėjo neįprastą užduotį. Jie turėjo traukti lauko tualeto išmatų duobėje įstrigusią moterį. Taigi, Jadė iš Kretingos. Vienas kablis vienas milų peržiūrų. Vienas kablis vienas milo peržiūrų. Iš kur? Kas šituos video žiūri? Kas juos žiūri tiek kartų? Aš bandysiu šitoj recenzijoje tai atsakyti, bet nieko negarantuoju. Bet, nu, niekas milo peržiūrų neturi, kas nėra to vertas bent kažkokiu kampu. Nu, pasižiūrim. Va čia tikrai plojimų nusipelnė. Vat sėdžiu savo gražiausiam gyvenimo momente, laukdamas santokos. Ir vat ką noriu gyvenime išgirsti, tai va šitą balsą. Labas vakaras.
O kur aplodismentai? Nu bet gerai, neteisiu per anksti, pasižiūrim. Kaip ir interneto logika diktuotų šitoje vietoje tiesiog atsisėst ir sakyt, Jadzė vaidina alkoholikę, tai yra nutampytas humoras, pavargęs humoras, klišė, dar kažkas. Vėlgi, neturiu per didelio noro tai daryt, nes jeigu jums tai nejokinga, man tai nejokinga, nu ir kas? Jeigu aš dabar gaudysiu už kiekvieną blogai pasakytą bairių, mes čia sėdėsim visą dieną. Tai pradžioje norėčiau pradėti nuo komplimento, kad šitas video trunka beveik valandą ir šita moteris visą laiką nesustoja to daryti, ką jinai daro. Nors galėtų ir sustoti. Look at this dude. Peršokom čia šiek tiek į video jau pabaigą, nes visą laiką daro tą patį. Atsit, pauostysiu klyną, kaip daug žavim. Visos video yra tas pats. Man šita vieta yra jokinga todėl, nes šoka gražus jaunieji ir jinai matosi tarp jų. Toks jausmas, kad iš žvirkelio ką tik pervežėvom į asfaltą. Jinai ką tik atėjo, tai čia kurą tą špenšpelį pagraibysiu. Ir staiga jinai įjungė biudžetinę Valinskienę. Kaip peršok šitoje vietoje? Tai kas, kurą duoskit, kas norės išgerit. Kai tave turiu šalia. Pasižiūrim dar. Išsiaiškinsim, kas čia vyksta. Aš turiu teoriją. Šita moteris visą laiką daro jadzę ir daro pilną koją. Pagarba. Bet, nu, neišsidirbinė. Atėjai daryti alkoholikės personažo, sudaužytų jebalniku, kaip pasakytų Ramanauskas. Ok, cool. Kiekvienam savo dalykas. Bet kai jinai dainuoja, jinai visiškai jos nebedaro. Pastebėjot? Ką aš iš to matau? Aš manau, kad šita moteris visą gyvenimą norėjo būti dainininkė. Nu, nes jinai dainuoja ok, jinai dainuoja neypatingai. Čia yra toks karaokės levelis, jeigu aš, matai, talentingasis dainininkas galiu pasakyti. Ir aš manau, kad jinai vieną dieną sėdėjo, negavo gigų dainuoti kokiuose tai koncertuose, jos neėmė kažkokias tai grupės labai rimtas. Ir jinai tiesiog nusprendė, senė, aš turiu prie savo dainavimo priklijuoti bomžės personažą. Ir man įdomu, kaip jinai jaučiasi šiuo atveju, kai bomžės personažas yra didesnis už jos iš tikro mylimą talentą. Ir čia vėlgi, čia spekuliacija, aš nežinau, kaip yra iš tikro. Tik daina pavaigė vėl iš karto, kaip į vilkolakį atvirtą. Visi dabar geriam. Taigi, ponė Jadė iš Kretingos, kiek žinau, čia nėra jos tikras vardas, jinai berods mokytoja yra. Sužinau, kad jinai dalyvavo ir Lietuvos talentuose, lygiai su to pačiu personažu. Aš manau, būtų verta apžvelgti ir kaip tenais jai sekėsi. Nu, nes dažnai galim sakyti, kad na, vestuvėse žmonės gal biški pageria, gal vis tiek žmonės užsisako savo išventę tai, ką jie mėgsta. Galbūt susirinko grupę žmonių, kurie mėgsta būtent šitą specifinį humorą. Juk negali Lietuvos talentų komisija žmonės vieni garsiausių Lietuvoje vertinti to kaip afigeno dalyko. Right. Labas vakaras. Labas vakaras, Marijonai. Nu, parodykit liuksus. Parodykit, kad super, va čia jau. Ar jūs jau čia pradėjot pasirodyti, man ar dar jis tik bus? Čia toks įvadas, paskui aš išblaivosi ir labai sūgi persiverti. O. Nesu tokio juoko ant stand-up'o scenos gavęs. Aš nežinau, gal aš pavydžiu jai tiesiog, gal aš tiesiog nesugebėčiau netgi tokio dalyko padaryti. Žodžiu, jinai visą laiką čia tą darė. Pasakojo alkoholikės bajerius,
visa publika atsistojus ploja. Gerai, aš pagaunu, kad bairis kuo lengviau suprantamas, tuo jis turi mažesnį barjerą įeiti į auditoriją. Nu, bet vis tiek, man kaip komikui čia yra skausminga biški vidui. Dalis manęs biški miršta. Nors kita mano pusė sako, kad žmonės turi teisę mėgautis tuo, kuo jie nori mėgautis. Tai, nežinau, jaučiuosi praplyšęs per pusę. Labai daug šneku apie peržiūras, ten pusė milo milas. Tai iš tikro yra didžiulės peržiūros Lietuvoje. Patys populiariausi video tik tiek surenka muziką, Katlerio podcastai ir skečai. Šitas bičas neturi daug peržiūrų, bet jeigu jums patinka tai, ką jis daro, manau, eikit ir žiūrėkit, nes bičas, kurį dabar matysite, bus šito video perlas. Ne, šito nenaudokim. Panaudojo Egisą, ne? Aišku, kad lyja, Antanai. Tai gal atsikelsi? Ką? Na, lyja. Nu, lyja, nu tai einam į namelį. Kelkis, blėt, kelkis. A čia tikrai geriausia fotkė buvo, kurią galėjai surasti savo suprakaituotą kaktą. Ar piršlys ten guli su prapjautom venom? Aš suprantu, kad piršlį reikia karti kažkodėl. Tikiu, kad čia į tradicijas neįsiskaičiau. Ką jūs galvojate, aš ruošiuosi šiam recenzijom? Bet pakarti žmogų dar yra juokinga, nu, nes tu taip belekam sakai, senė, aš tave pagausiu, aš tave pakarsiu. Nu, toks pakarsiu yra toks paimsiu už čiuprinos. Bet jeigu guli žmogus prasipjovęs venos, čia jau nebėra per toli, pasakė bičas, kuris pasakė va šitą bairį. Esat kada nors gyvenime gerai peizdą išlaižę? Aš šaiką te blugą jau tos radikalių butelkė, o čia tik nebloga, turi ten, no, o, ja, a, čia turėtų būti gerai, no, norė patasyti, o, čia, o, aha, jo, ja, jau reikia, nebegaliu palaukit, čia kaip su tatyrkės naikinimu, turi po 5 sekundės pailsėt kas 20 sekundžių. Ypač tas momentas, kai jisai daro... Aš manau, jis garantuotai neturi geros garso įrangos, kokios studijos, kuris tai garsina. Aš manau, jis tai daro prie savo kameros mikrofo. Ir jūs girdite tą garsą, kai atbėga žmogus. Paklausykim dar kartą. Aš esu garantuotas, kad jisai sėdi prie mikrofo su trūsikais ir per plika šlaunis tiesiog daro. Tai va. O kodėl jį kaip mergai garsinai? Ką jis tau padarė? Aš įsivaizduoju, kad to operatoriaus šeima dabar sėdi už durų, kol jis kambarį daro šitą ir sako, Antanai, baig, maldauju. O jis ten, Ai, ką jūs suprantat, gliamo? Vyra, jamam dabar, ne. Eičiamas geriam kinti. Neįsprukmas nužaitysi. Pas Antaną labai greitai video pereina iš kvailos satyros, kaip žmonės geria, daro keistus balsus ir ten, nebekartos man jau dega šlaunis. Bet pasižiūrėkim, kaip greitai nutamsėja jo humoras. Nu, palaukit, vyruką. Nu, tu jau pats. Ja, O, dabar jau gera buvo, o čia vyruka, o čia, o tu ką šitą reiktų, nulebėti to, nu, kur vyra buvo. Tipo, moteris ką tik pasigavo ir per prievartą išprievartavo 5 vyrus, kaip suprantu. Nežinau, ne iki galo aišku, pasižiūrim, ar čia taip yra iš tikro. Jėzau, ūkad nugraibė, jėzau, nukai. Gerai, aš norėčiau pasakyti, kad baigiu recenzento karjerą. Viskas, čia yra mano karjeros dugnas. Ačiū visiems, kas dalyvavot, kad... Pažiūrėjau, kam aš čia mes? Nu, kam tai mano... Kur tai mano viagra? Tai šitą dalį video jau matėte intro.
Jeigu norite pamatyti daugiau pono Antano, visus šiuos kanalus rasite čionais video aprašyme apačioje. Eikit, pasižiūrėkit, patikėkit, jis turi tokių ir daugiau. Padroliai primpisa miltų, ūsus paveiksluoja. Štai jums tokis žaidimukas, paėmė šampaną. Susikėšęs į tarp kojų, atsukė į paną. Už tai, kad 15 metų rodysi vatepui. Jo, nes pizdint savo žmoną yra zaibis. Renkam mes šiandien aukas, kaip matot. Lietuvos krepšinė rinktinė. Žiūri krepšinė. Kam? LKL jūs sakė renka krepšinė rinktinė? Okay, cool. Tai vat renkam aukas reikalingi mažiausiai du negrai Lietuvoje. Ding, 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 ding. Ladies and gentlemen, we got one. Pagaliau. Ne. Ne, tai jokauju, seni, nereiktų niekur. And I certainly didn't like the names that you called me, like racist Jim and Jim the Bigot. Gerai, bičiai pasakė prikoliukų, kokių pasakė. Pažiūrėkim, ką jie dar yra sugalvoję mūsų jauniesiams. A patogu? O ką tu galvoji? Ir stovi visa šeima. Stovi visi tavo pusbrolis su tais marškiniamaike, stovi tavo tėtis, tavo dėdė, tavo brolio žmona ir tu imituoji savo pirmąją naktį prie visų tų žmonių. Vėlgi, aš pats esu buvęs įvairiausiose vestuvėse. Ir taip, vieni dalykai man patinka, kiti nepatinka, nu bet matosi, kad žmonėms smagu. Ir matosi, kai šitie vedėjai įėjo į chatos vidų, jie irgi biškį labiau apsiramino, pradėjo visokių žaidimų galvoti, žmonėms ten tos ženkliukus, švilpukus, visokius dėlioti. Nu, okay, jeigu patinka, tai patinka. Ir jie čia dalino toliau ir aš manau, kad iš jų kažkokių keistų staigmenų tikrai nebesulauksim. Tam mes tokį duosiu mažą ženkliuką, specialų pagal suknę pasiūvam, iš tikrųjų spalva labai tiks. I don't know what I expected. Pažiūrim, kada rodo. Galit šviesą išjungti? Alio, kas su šikna paspaudėt jau jungiklį? Galit šviesą kažnors? Galima ne be meteoritų daugiau, ką? Nu gerai, supratau. Ar ir jums atsibodo kelinėtis prie kiekvieno jungiklio namuose? Bet neturit ištinusios influencerės pinigų išmaniems namams? Tai Lemona būtent jums pristato Tuja Fingerbot išmanųjų jungiklį. Junkite šviesą, kavinuką, viską, kas turi jungiklį. Išmanus namai, jeigu vaikystėje valgėte dažus, jūsų protingesnių nepadarys, todėl Lemona ir Tuja už jūsų saugumą neatsako. Valdykite visus namus telefonu ir žinokite, kad už tai neišleidote daug pinigų. Norite valdyti ne vien jungiklius? Valdykite namų žaliuzės ir roletus. Pasijunkite namuose Zigbee išmanėje stotelę ir valdykite viską namuose net ir balsu. Netikit? Zigbee, uždaryk namų žaliuzės. Nuleidžiamos žaliuzės. Taip pat Zigbee? Kas yra geriausias Lietuvos komikas? Geriausias Lietuvos komikas yra Mantas Bartuševičius. Taigi, spauskite nuorodą po video ir pigiai ir nesudėtingai susikonstruokite išmanius namus. Na, o jeigu norite laimėti tokį robotuką, rašykite mums į tyrimai@klajumokanalas.lt ir atsiųskite savo vestuvių istoriją. Pačiai įdomiausia ir smagiausia būtent juo ir apdovanosime, o taip pat nepamirškite, iki kovo 12 dienos Lemona tiek fizinėse, tiek internetinėje parduotuvėje su kodu klajumas gausite net 20% nuolaidą visoms nenukainotoms prekiams. Va tiek va. Ok, mes čia visą dieną galim sėdėti ir žiūrėti, kaip žmonės švenčia keistai, kokių keistų tradicijų yra, kaip mums kažkas nejokinga, bet kas dėl viso to kaltas? Pasišnekam. Pradėjus renginius, kas iš jūsų, kaip ir aš, vesti renginius arba dirbti renginiuose, pradėjo stipriai vartoti mineralinį vandenį? Prieš tai dar pasakysiu, kad ne visi renginių vedėjai yra blogi. Mes turim gerų renginių, laidų vedėjų, žmonių, kurie vaikšto pasitempę, kurie iš tikrųjų jokauja, šmaikščiai ir nevulgariai ir gali būti pasikūrę ir energingi, bet neužknisantis, bet jūs visi tie vedėjai, kurie tokie esat. Puikiai žinot, kad jūsų didelė luomo dalį sudaro būtent tie pimpaliautai, kuriuos pamačius va tokioj va šventėj ir norisi išėti greičiau. Su renginių vedimu yra kaip su lietuvišku repu. Jeigu jis nėra geras, jis yra žiauriai blogas. Arba kaip Louis yra pasakęs. Just please stop trying to make me laugh. There's nothing worse
than a person who's not funny trying to be funny, and that's what a clown is. Ir kodėl aš dabar prie jų priekybau? Todėl, kad renginio vedėjas turi visą kontrolę nebūt urodu. Žmonės, kurie dalyvauja šventėse, tiesiog stengiasi dalyvauti ir būti ir žaisti tuos žaidimus, kurie yra paduoti. Aš puikiai tą žinau, aš pats esu vedęs renginių, bet taip pat ir esu buvęs šventėse, kur ateidavo vedėjas ir kur kokios senyvos moters paklausdavo, kiek kartų su savo velionių vyru tarpukarį pizdavosi. Vestuvių planuotoja džiaugiasi, kad bent jos klientai panašių nepatogių užduočių svečiams net nenori matyti per savo vestuves. Nes kaip taisyklė, sakyčiau, kad čia yra labiau ne jaunųjų išmislas, kad jie nori tokių žaidimų, čia yra vedėjų. Sumąstymas, kad tokių žaidimų vestuvėse reikia. Taigi, kad visas šitas video nebūtų tiesiog memai ir juokai, mums reikia šiek tiek ir edukacijos. Ir mūsų nuo vaikystės visą laiką mokindavo, kokių uogų nerinkti, kokios spalvos, prie kokių gyvačių neliesti, jos būdavo ryškios, kokių varlių neimti ir panašiai. Bet su renginių vedėjais mūsų niekas taip nemokino. Taigi kviečiu jūs pasimokyti, kaip atpažinti savo šventei nuodingus vedėjus. Tam, kad informacija būtų atsiminti lengviau, turėsime po trumpą eilėraštuką. Jeigu tavo vedėjas rodo liuksus, bėgi tu nuo jo tiesiai į laukus. Na, o jeigu vedėjas prie diskobolo ruošiasi fingerint, neleisk jam tavo šventės dinderint. O taip pat, vaikai, atsiminkit, megafonas rankoje, tavo šventėje jam ne vieta. Tempė jis už peteliškės, mėgstamiausias jo atlikėjas greičiausiai Andrius Rimiškis. Kelia ranką jis kaip Hitleriuks, tau greičiausiai nepatiks jo žaidimuks. Kurva. Jei... Nebegaliu. Jei Fedora ant galvos, eik iš mano šventės atgalios. Taigi, visuomeniai ramiau, dabar žinom, kas dėl visko kalti. Bet taip ir neatsakėm klausimo, kas žiūri visus šituos video, iš kur tiek daug peržiūrų. Ir vienintelis būdas bent kažkiek atsakyti į tą klausimą, eit paskaityti komentarų. Kodėl jūs varote manęs komentaruose? Štarit pizdai galt nuo manęs ir... Labai faina ir mielai, super faina, piršliai tai super, teko dalyvauti vienose vestuvėse, kurie vedė vestuves. Teko dalyvauti vienose vestuvėse, kurie vedė vestuves. Tai čia toks veduvsepšionas gavosi. It's not strictly speaking legal. Visą klipą pažiūrėjau, o įdomu, kas po to gyvenime vyksta. Taigi dabar aš einu per komentarus ir matau, kad žmonės rašo super, ačiū jiems už energiją, tikri šaunuoliai, ačiū jums už atsidavimą mūsų šventei, kad visose vestuvėse būtų tokie fainos muzikantai, šaunuoliai tikrai, faina muzikėlka. Tikras reketas, baisu. Didelis ačiū, tikrai nerealus, rekomenduoju visiems. Žmonės, kurie žiūri šitus video, yra kiti žmonės, kurie arba buvo tose vestuvėse, nu bet nemilas viusų. Bet pagrindinę peržiūrų dalį, manau, sudaro tie, kam yra tiesiog smagu matyti, kaip kiti linksminasi. Ir netgi aš, sėdėdamas su šituo visu butaforiniu kostiumu, vis tiek turiu pripažinti, kad esu labai toli nuo tos kultūros, ir žmonės paprasčiausiai taip mato savo pramogas, kaip mes, pavyzdžiui, žiūrim kažkokius tai skečius, podcastus, comedy show, dar kažką, tai aš manau, kad šita pramoga žmonėms yra tas pats, tik tai iš jų rato. Ir aš žinau, kaip dabar dėl to jaučiuosi. Mano komiko pusė norėtų riffint ant žmonių, kurie savo vestuvėse daro va taip. Bet peržiūrėjęs virš 10 valandų šitų įvairiausių vestuvių, supratau, kad nu, ne mano vieta aiškinti žmonėm, kaip jie linksminasi. Bet galų gale atmetus visus tuos krindžinius vedėjus, žaidimus, kur verčia gultis vieni ant kitų, kai žmonės tenais tūsinosi, jiem tenais yra linksma. Nesvarbu, ar jie klauso kažkokios tai mandros didžiaus muzikos, ar bareikio, ar kažkokių tai čestuškų. Ok, bet tai daugelis iš jūsų jau tą žinot ir suprantat, čia nereikia jums to aiškinti, tai koks mano pointas. Pradžioje, kai pradėjau daryti šitą video, galvojau, jau ripinsiu, varysiu, daužysiu ir darysiu. Bet perėjęs visą šitą kelionę, supratau vieną dalyką. Jeigu man reikėtų rinktis, į kokias vestuves varyti, ar ten, kur prakaituotas čiuvakas šoka pagal Gangnam Style, ar ten, kur visi su basliai šiknoj net nesišnekėdami stovi su austrijomis rankomis, aš visą laiką rinksiuos Gangnam Style čiuvaką. Tai va. Ačiū labai KFC, Samsung, Lemona Electronics ir Kalnapilio nealkoholiniam, bei taip pat jums, kad žiūrėjote dar vieną mano recenziją. Eikite pas mūsų į Contribee ir pasimatom kitam video. Iki.
Woke up the neighbors. Interior crocodile alligator. I drive a Chevrolet movie theater. Y'all